Jau trečią kartą futbolo klubas Nevėžis pakvietė rajono pirmokus į vaikų futbolo turnyrą Pirmokų lygą. Buvo lapkričio mėnesį praeitų metų posėdis ir buvo susirinkę pedagogai, kurie dalyvauja, ir jame dalyvauja dabar 10 komandų. Tai yra 9 Kėdainių rajono mokyklos ir Aušros mokykla 2 komandas išstatė. Varžybose dalyvauja mokyklų darželių Vaikystė, Puriena, Obelėlė komandos, mažieji futbolininkai iš Šėtos gimnazijos, Mikalojaus Daukšos ir Juozapo Aukštelio bei Dotnuvos mokyklų ir net 2 komandos iš Aušros pagrindinės mokyklos. Varžybos vykdomos tą pačią sistemą, 2 pogrupiai ir reiškia dabar šiandien žaidžia A pogrupis, rytoj žais B pogrupis, o finalinės varžybos vyks po savaitės. Tai sistema praktiškai nepakito, jinai visiems tinka ir skaitom, kad jinai nėra bloga, o teisėjas tai irgi, kaip sakant, rimtas, kad pažiūrėtų jaunosius augančius talentus Kėdainiuose, jeigu taip galima būtų pajuokauti. O šiaip tai aišku, pasižiūrėti į augančią jaunimo kartą ir tuo pačiu padėti pravesti tą turnyrą, pasiprašėm Nevėžio vyr trenerio. Vaikai varžėsi net 2 dienas. Finalinės kovos įvyks sausio 31-ąją. Turnyro teisėjas futbolo klubo Nevėžis vyriausiasis treneris Saulius Vertelis. Visų mažųjų sportininkų laukia prizai ir surprizai. Čia žaidžia 2005 metų gimimo vaikučiai, tai mes Nevėžio klubas turim jau praktiškai sukomplektavę to amžiaus grupės komandą, tai dauguma čia yra ir sportuojančių jau, bet kai kurie darželiai kreipėsi papildomai mūsų treneriai ir treneris nueidavo, pravesdavo treniruotės, atsiprašau, ne darželiai, bet mokyklos darželiai ir mokyklos. Tai netgi buvo tokios užsakomosios treniruotės? Taip, mes per tą pirmąjį posėdį, kuris vyko, tai iškart davėm tą informaciją, ne pirmi metai mūsų treneriai ir žaidėjai eina, padeda pravesti mokytojams, pedagogams tas vaikų užsiėmimus, juos supažindina su futbolu ir taip truputėlį padeda dalyvavimui tam turnyrui. Kokie prizai laukia vaikų? Prizai, kai visą laiką dėl tų vaikučių reikia pasistengti, nes jų yra labai norinčių gauti, tai visiems bus medaliai teikti, bus taurės, yra Nevėžiui įsteigta pereinamoji taurė, kuri kas metai pas nugalėtojus lieka. O šiaip prizus įsteigė ir Kėdainių rajono savivaldybė ir pagrindinis turnyro rėmėjas sutiko būti bendrovė Vesiga, Saulius Grinkevičius direktorius, tai nupirksim vaikam aprangas kaip ir kiekvieni metai. O šiaip tikimės, kad prizų tikrai vaikam netruks.